Salon Polityczny. Renata Wiesman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Julius Sabatauskas, przewodniczący Komitetu Prawa i Praworządności, socjaldemokrata. Labas rytas jums. Labas rytas, dzień dobry. Šiandien Seimas svarstys prezidentės veto dėl advokatūros įstatymo pataisų. Ar jūsų manimo, ar advokato tarybos pirmininkas galėtų dirbti neribotą kadencijų skaičių? Advokato profesija yra laisva profesija. Skirtingai negu, pavyzdžiui, antstoliai arba notarai, kurie atlieka tam tikras valstybės deleguotas funkcijas, advokatų skaičius yra neribojamas. Todėl, kalbant apie advokatų savivaldos organus, tai yra savo advokatų taryba, garbės teismą, finansų etikos komisijos, tai iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kad jeigu mes netaikom jokių ribojimų, aišku, iš tam tikrus reikalavimus, kaip tapti, kas gali tapti advokatu, kada reikia egzaminą laikyti. Bet čia visa ta ir egzaminų komisija, ir taryba, ir garbės teismas sudaro tik advokatai. Taigi, kodėl mes turėtumėm riboti jų kadencijų skaičių? Prieš metus laiko, būtent iki tol keletą metų galiojo draudimas, netgi įstatymė rašytas draudimas, kad advokatų savivaldos organų nariais daugiau kaip dvi kadencijas iš eilės negali būti niekas. Prieš metus ta nuostata buvo išbraukta ir kadangi kada jinai buvo įstatymė atsiradus, tai advokatai savo įstatose įdėjo tokį pat ribojimą. Tačiau prieš metus, kai jis buvo išbrauktas, tas ribojimas nebuvo panaikintas ir iš tiesų gavosi tokia paradoksali situacija. Įstatymas nenustato ribojimą, tačiau įstatose lyg ir buvo. Ir todėl įstatymo pataisa, naujoji įstatymo pataisa sakė, kad tiesiog taip ir pasakyta, kad neribojamas kadencijų skaičius, todėl kad negali būti valstybės kišimosi į advokatų reikalus, vidaus reikalus, nes priešingu atveju mes grįžtame į gilų sovietmetį. O tačiau prezidentė sako, kad paskubomis priimtos įstatymo pataisos atveria kelią problemų nestokojančiai advokatūrai, vadovauti neribotą laiką ir prieštarauja konstitucijos ginamai asociacijų laisvėjai. Nu, tais pačiais argumentais aš galiu pasakyti, valstybėje kištis į advokatūrą ir riboti būtent savivaldos nariais tikrai nereikia. Todėl manau, kad apie kokias problemas kalba prezidentė, aš nežinau. Ar todėl, kad advokatų jos manimo yra per daug ar per mažai. O kad jie tarpusavį pas juos yra įvairių klausimų ir įvairių srovių, kiekvienoje asociacijoje yra. Ir buvo ne vienas bandymas, pavyzdžiui, iš kitų asociacijų, kad priimkite įstatymę būtinai ribojimą. Bet mes kelis kartus svarstėm, pavyzdžiui, netgi buvo siūlymų ir civiliniam kodekse nustatyti ribojimą, kad daugiau kaip dvi kadencijas negalėtų būti. Bet būtent konstitucijos nustatytas asociacijų laisvės principas mums neleidžia nustatyti jokių ribojimų, atvirkščiai, jokių ribojimų būti negali. Ta įstatymo projekto pataisas paruošė jūsų komitetas, taip? Ar buvo prieš tai derinama tai su tarybos, advokatų taryba, pavyzdžiui? Taip, advokatų tarybos. Ar jie pritarė? Advokatų tarybos buvo kviečiami atstovai, jie tam neprieštaravo. Jie dalyvavo rengime šitų pataisų įstatymę? Ne. Jie dalyvavo svarstant. Žodžiu taip, prezidentė siūlo pašalinti iš įstatymo nuostatas, kurios teisintų neribotą kadenciją skaičių. Ar bus atsižvelgta nes šiandien ar bus balsavimas dėl prezidentės veto. Taip. Kaip jūs prognozuojat balsavimo rezultatus? Bus atsižvelgta į prezidento? Ar kas toliau bus su tom pataisom? Tai bus balsuojama Seime ir jeigu bus kvalifikuota balsų dauguma, nes norint nepritarti prezidentės veto, tai yra atmesti reikia 71, ne mažiau 71 Seimo nario balsų. Manot, kad bus tiek Seimo nario balsų? Aš nežinau, Seimo nariai laisvi balsuojant ir šiuo atveju aš nedarau jokių problemų. O jeigu nebus tų 71 balsuojančių prieš atmesti veto, tai tada kas? Tada nieko įstatymo
įstatymą tekste paprasčiausiai nebus tų žodžių, bet ir nebus nustatyta, kad tiesiog nebus tų žodžių, kad kad neribotas skaičių. Taip, neribotas skaičių. O visas viskas. Taip, ten tuo pačiu pataisos pakeitimu buvo priimta suvienodinti reikalavimai stažo. Pavyzdžiui, iki tol įstatymė, pernai įstatymė buvo nustatytas tarybos nariui. Norint tapti tarybos nariu, reikėjo būti 10 metų išdirbus advokatu, tačiau garbės teismui buvo likę 8 metai. Tai mes suvienodinom reikalavimus ir garbės teismą. Iki 10 ar iki 10? Iki 10. Iki 10. Garbės teismas vis tik priima sprendimus dėl drausminių nuobaudų advokatams. Tai iš tikrųjų ten turėtų būti tikrai nemažiau negu tarybos nariui. Tarybos nario reikalavimai, tai yra stažo, turėtų būti 10 metų. O šiuo atveju 10 metų veto nebuvo išbraukta, tai vadinasi, čia tiesiog manau, kad prezidentė arba buvo suklaidinta, arba netaip suprato. Ir nuo šiandieno balsavimo paaiškės, koks įstatymus įsigalios. Taip, ar su ta pataisa, kur neribotas kadencijų skaičių galės dirbti, ar ir kitų kelių tiesiog nėra, nebus jau bandymų. Nepaisant to, advokatai savo suvažiavime leido kelti kandidatūras tiem asmenim, kurie jau buvo dvi kadencijas taryboje. Ir netgi keli tokie nariai pakliuvo į tarybą. Taip kad šiuo klausimu advokatai šį klausimą sprendė laisvai ir jų nedomino nei prezidentės, nei Seimo nuomonė. Gerai, čia keičiam temą. Lietuva yra viena iš nedaugelio pasaulio valstybių, kur generalinį prokurorą skiria prezidentas. Ar jūsų manimu tai gera praktika? Ar vis tik tai turėtų būti prerogatyva Seimo ar vyriausybės generalinio prokuroro skyrimas? Iš tikrųjų, pasižiūrėjus mūsų kaimynų artimiausių Latvijos, Estijos, pagaliau Lenkijos, turiu pasakyti, kad skirtinga praktika yra įvairiuose valstybėse, tačiau vis tik tai dažniausiai generalinis prokuroras yra prie vykdomosios valdžios. Iškia prie vyriausybės. Prie vyriausybės ir ne tik prie vyriausybės, o netgi teisingumo ministro kaip pavaldinys, arba būna toks įvairiai, arba pavaduotojas, arba jis atskaitingas teisingumo ministrui. Arba, taip yra Lenkijoje. Taip, arba netgi kai kur sutampa teisingumo ministras eina ir generalinio prokuroro pareigas. Taigi ir tokiu atveju, aišku, generalinį prokurorą skiria paprastai vyriausybė. Ir šiuo atveju aš visiškai nesuprantu, aišku, aš jau tuo metu buvau Seimo narys, kai atsirado konstitucijos tą pataisą, kad generalinį prokurorą skiria Respublikos prezidentas Seimui pritarus. Tačiau nei Seimas, nei prezidentas už valstybės saugumą ir viešąją tvarką arba su kova su nusikalstamumu neatsakingi. Už tai atsakinga yra vyriausybė. Tačiau labai keista, kad vyriausybė jokios... Nu, aš manau, kad ir prezidentas jokios, atsakingas yra už saugumą. Neatsakingas. Aš cituoju konstituciją. Konstitucija aiškiai pasakyta, vyriausybė atsakinga už krašto saugumą ir viešą tvarką. Tai šiuo atveju tikrai vyriausybė turėtų turėti įtakos, skiriant generalinį prokurorą ir atskaitingumas turėtų būti tikrai ne Seimui ir ne vyriausybei. Todėl aš manau, gal jūs ruošiatės kaip pateikti kažkokią pataisą, ar čia bus... Aš manau, kad čia artimiausio laikotarpio klausimas. Reikės pasikonsultuoti su frakcijomis ir paruošti tokią pataisą. Bet čia bus konstitucijos pataisa. Taip. Priimti labai sunku. Taip, konstitucijos pataisą reikia 94 Seimo narių. Ir kiek balsavimo dar? Du balsavimai. Su 3 mėnesių pertrauka. Tai jūsų manimu, tai realu būtų toksai... Kadangi rinkimai jau praėjo. Nu, žinot, pas mus visą laiką yra kažkokie rinkimai. Nu, taip, kitais metais savivaldos rinkimai, taip, bet ne prezidentų rinkimai, ne parlamento, ne europarlamento. Taigi, šiuo atveju, manau, tokio žetažo galbūt ir nebus, nes
per praėjusius du mėnesius buvo iš tikrųjų tokia situacija įtempta ir bet koks klausimas buvo vertinimas per rinkimų prizmę. Tai iš tikrųjų darbas buvo nenormalus Seime. Nes viskas buvo pernelyg politizuojama, pernelyg jautri buvo reaguojama. Manau, dabar galima bus ramiai pasikonsultuoti ir, na, iki rudens paruošti tokią pataisą. Kai sakot, kad darbas dabar jau bus normalus Seime, tai gal yra, tikėkimės, yra šansų, kad bus priimtas ir tautinių mažumų įstatymas? Tautinių mažumų įstatymas. Ir yra problema dėl dvigubo gatvio pavadinimo, kur vakar vėl gavo baudą Vilniaus rajono savivaldybės direktorių. Manau, kad pirmoji eilėje turėtų būti klausimas dėl asmenvardžių rašymo, tai yra vardų ir pavardžių rašymo. Ir šį klausimą, šitą iniciatyvą aš visiškai palaikau ir tikrai reikėtų. Bet pirmam puslapyje ar kitam puslapyje? Aš manau, kad vardas ir pavardė yra tapatybės klausimas. Ir kažkur, kažkokiam kitam puslapyje tikrai ne vardas ir pavardė turi būti rašomi. Nes yra aprašti du projektai, vieni konservatorių, kitų jūsų partijos narių Kirkilo ir Šiaulienės. Aš palaikau būtent tas, kuris turi būti pirmam puslapyje. Kodėl? Todėl, kad, kaip aš minėjau, tai yra tapatybės klausimas. Pakeiskim bent vieną raidę. Varde arba pavardėjai ir tas žmogus jau bus traktuojamas visai kaip kitas. Kita pavardė. Kiek Lietuvoje buvo problemų su broliais seserim, kurių pavardėjai skiriasi nors viena raidė. Jiem tekdavo įrodinėti papildomų rūpešių. O kiek yra problemų tarp žmonos ir vyrų, kur pavardė skiriasi? Būtent, ypač jeigu susituokia yra užsienio pilietis arba pilietė su Lietuvos piliečiu ir pilietė, tai ir ypač gimus vaikams, kokią pavardę rašyti, kad pavardė rašoma pagal tai, kaip tariama, tai žinote, pavyzdžiui, norvegiškos pavardės, kur rašoma ilgoji niui, tarysi niu. Tai ką, taip ir rašysim, tai visiškai kitos raidės. Pavyzdžiui, ta pati vokiška pavardė Wolf su dvigba V, lietuviškai užrašysim viengba V ir gausi vokietis ją ištars Wolf. Jo. Tai gaunasi visiškas absurdas, kad pavardė kažkur, tikroji pavardė turi būti rašoma antram ar kažkuriam kitam puslapį. Ar jūsų socialdemokratų frakcija yra sutarimas šito klausimo? Ar visi mano taip kaip jūs? Manau, kad taip. Ir jūs taip manote, ar tikrai žinot, kad taip? Kad nebūtų paskui vietumo per balsavimą? Negirdėjau nei vieno, kalbant kitaip. Gerai. Dar keičiam temą, ar pagrįsta yra Sakalo kritika Balčyčių dėl nevyriško elgesio? Jūsų manimo. Sakalas sakė, kad Balčytis neslėpė savo vizitą pas prezidentę, nuslėpė savo vizitą pas prezidentę, kur jam buvo siūloma užimti Butkevičiaus vietą kaip premjero. Per šeštadienį, per tarybos posėdį, premjeras pasakė, kad toks vizitas buvo 12 metais dar prieš Seimo rinkimus, kai buvo numanoma, kad, na jau, kaip visada, apklausos rodė, kad liktai ir socialdemokratai turėtų gauti nemažai vietų, tiesa, ir prieš Europarlamento rinkimus tokios apklausos rodė, bet pasirodė visiškai priešingai. Rinkimai yra rinkimai, tačiau premjeras tokį faktą paneigė. Koks premjeras? Mūsų premjeras Lietuvos. Mhm. Gerai, o ar jūsų manimą, ar jūs manot, kaip Vytautas Čepas, jūsų partijos narys, kad partijai reikia asmeninių ir didelių permainų? Kiekvienai partijai po kiekvienų rinkimų reikia suklusti, įsiklausyti rinkėjų duotą signalą, išanalizuoti ir iš tikrųjų padaryti būtinas permainas tam, kad nedaryti tokių klaidų, kurios buvo dar padarytos. Ar socialdemokratų partijos, jūsų partijos rinkimų štabo atsistatydinimo gana, ar reikėtų trauktis ir Jozui, turėtų trauktis ir Jozas Bernatonis su komanda iš patarėjos vicepirmininko posto, partijos vicepirmininko posto? Tai iš tikrųjų per mūsų partijos laukia suvažiavimas, kuris bus kitų metų žiemą arba pavasarį.
ir jo metu kaip tik renkamas vėl naujai kadencijai partijos pirmininkas ir partijos pirmininkas siūlo pirmininko pavaduotojus. Tai aš manau, kad vienoks ar kitoks pasikeitimas tikrai bus per tą suvažiavimą, nes kritika iš tikrųjų buvo rimta išsakyta kritika kaip štabo vadovai. Ir manau, kad jinai buvo pagrįsta. Uh-huh. O kaip tai yra, kad sociologų prognozės niekaip neatitinka tikrovės, niekaip nepasitvirtina? Jūs sakėt, kad prognozės buvo kitos, turėjot laimėti daugiau. Na, prognozės įdomi buvo klausimą, visada klausinėjama žmonių. Už ką jūs balsuotumėt, jeigu artimiausiai sekmadienį vyktų Seimo rinkimai? Na, žmonės atsako, kaip balsuotų Seimo rinkimuose. Čia dabar buvo Europarlamento rinkimai. Stebėtina iš viską, tai Europarlamento rinkimus atėjo 47% rinkėjų. Stebėtina tiek daug, lygi prieš 5 metus nebuvo 21% Aišku, turbūt tai aktyvumas buvo didesnis dėl to, kad buvo kartu ir prezidento rinkimų antras turas. Nes prezidento rinkimams visada žmonės teikia didesnį dėmesį. Ir turbūt vienas iš skirtumų, kodėl žmonės tai balsavo, nes jie kitaip traktuoja Europarlamentą negu Seimą, nes Seimas vis tik tai po Seimo rinkimų keičiasi ir vyriausybė, ir valdančiosios daugumos kinta, ir todėl... Žodžiu, per apklausas reikia kitaip formuoti klausimus. Iš esmės, kiekvienas klausimas turi formuluodimas tiksliai, nes priešingų atveju, kaip klausi, taip ir gausi. Keista, kad sociologas šito neturi, nežinojo. Man irgi keista. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. Geros dienos Jums. Našo gostas buvo Julius Sabatauskas, Pranešančių komiteto pravė ir pavažinuošė socialdemokratą.